pasivyti, bet gale vėl neišpildėme to, ką buvo manęs. Reikia išgyvendinti tą bangotumą, nes dabar laikome pirmos varžybos. Tai leidžiam pabėgti varžovams 15, kad atsilošim, tada vėl pabėga, vėl atsilošim, nes tos darbus negali turėti stabilus. Visas 40 minučių, štai kaip viena dalyka. Tai irgi daug kartuojat, nesukrėpėt kamulį vietą, nors čia. Tokių rungtynių reikėjo, nes jis laik namuose smagu žaisti, čia dabar išvykai vis tiek buvo planų. Tikrai daug ir man su tokiom sąlygom sakyti, žaisim ir Izraelį, ir ten vis tiek už tą pačią namų komandą. Ir tokių varžybų tikrai reikėjo ir na ką, čia manau tik tai laiko klausimas, kad mes susitvarkysim su savo tokia psichologija. Čia žinoma, psichologija, nes va, kada žaidžiam arba namų aikštelėje, arba kaip vakar be žiūrovų, tai klaidų mažiau, to susikalbėjimo daugiau, bet tokių neaiškių situacijų. Manau, kad čia reikia tik ir tam ar padėjimo prie sportininkų metams reikia žodžių vyko visą tai? Ja, nes buvo taip, kad kad dar žaidėm Ispanijoje, jis buvo įdėjęs dėjimo, kur aš netuviesę buvau, dar nebūtų prieš dėjo. Manau, šiame tiesiog turėsiu ką atsakyti, aišku, dar būtumą laimėję, turėčiau daugiau ką pasakyti, bet ką padarysim, tikiuosi, kad su jais susitiksim čempionatą ir turėsim galimybės revanšuoti. Matot, yra taip, kad dabar nu prisitaikyti prie jų. Vis tiek jis yra netipiškas penktas numeris, labai mobilus ir taip šiuo atveju pabandė mane prieš jį ir nežinau, porą kartų pavyko, porą kartų ne. Visumą aš manau, kad tokius mobilius savo užtaugus aš turėčiau sugebėti. Ir jo vis tiek metus visus žaidėm kartu treniravimas, kad plus minus žinau jo stipriausias pusės ir ką jis labiausiai mėgsta daryti. Mačiau, kad jums šiek tiek šnektinat, kas prie tęsime žodis ir rungtynių metu buvo tos komunikacijos matosi. Ne, na, tiesiog, kad nereikia tiesiog. Pavazuoji kažkiek, kad pašnyti varžybas ir tiek. Jau, na ką, pasidžiūgėm. Pasveikimu su Perkle, pasidžiūgėm, pasidžiūgėm, kad ta trauma, nes visgi yra draugiškos varžybos. Viskas sąlyginai gerai baigėsi. Esi kalbėjom apie tokį esmingą, ką nors nustebino dar? Ne, nustebino. Manau, kad su jais vis tiek eilę metų žaidėm arba tose pačiose lygose, ar vieni prieš kitus, ir kažkokių tikrai netikėtumų nebuvo. Na ką, patavė patritašką žaidžia agresyviai, visą laiką bėga į greitą puolimą, ir iš jos, jeigu būtume padarę daug mažiau klaidų, rezultatas būtų visiškai pats, ar berods 19 klaidų, ir 20 taškų jų iš mūsų klaidų skaitant, kad atrankė tos taškus ir matytume visai kitą rezultatą.